Nusidėjėlės moters atsivertimo pavyzdys mus moko, kad yra ryšys tarp tikėjimo, meilės ir dėkingumo, sakė popiežius Pranciškus trečiadienio bendrosios audiencijos dalyviams sakytoje kalboje priminęs Evangelijos pasakojimą apie nusidėjėlę, kuri plovė savo ašaromis Jėzaus kojas. Jėzus mato šios moters nuoširdų atsivertimą. Dievo žodis mus moko matyti skirtumą tarp nuodėmės ir nusidėjėlio. Negalima leistis į jokius kompromisus su nuodėme, tačiau visi esame nusidėjėliai, esame kaip ligoniai, kuriems reikia gydytojo. Tutti noi siamo peccatori, ma tante volte cadiamo nella tentazione dell'ipocrisia. Mes visi esame nusidėjėliai, daug kartų pasiduodame veidmainystės pagundai, manome, kad esame geresni už kitus. Tu verčiau žiūrėk į savo nuodėmes. Matykime savo nuodėmes, nuopolius, klaidas ir kelkime akis į viešpatį. Toks yra išganimo kelias, santykis tarp nusidėjėlio aš ir viešpaties. Jei aš esu įsitikinęs savo teisumu, tas išganingas ryšys neužsimezga. Prieš pat bendrąją audienciją popiežius Pranciškus susitiko su Austrijos slidininkų federacijos atstovais, maždaug su 100 atletų. Jiems skirtame trumpame sveikinime popiežius paminėjo sportininkų pavyzdžio svarbą vaikams ir jaunimui. Svarbus ne tik konkretūs sporto pasiekimai, bet taip pat ištvermė, ryštas, solidarumas, vieni kitų palaikymas. Žinokite, sakė popiežius, kad savo pavyzdžių prisidedate prie visuomenės ugdymo.